Sveiki visi atvykę į dar vieną video ir šiandieną nusprendžiau, kad aš pasidarysiu pertrauką. Taigi šiek tiek kurį laiką jau apie tai galvojau, dar pasitariau su kai kuriais žmonėm, kurie žiūrėjo mano video ir nusprendžiau, kad man reiktų pasidaryti pertrauką. Priežastis yra tokia, kad tiesiog kai pradėjau kelt buvo visai smagu, bet po to kai kurie video žiauriai ilgai užtrukdavo padaryti ir nelabai man jie pačiam patikdavo, taip kad nusprendžiau, kad reikia padaryti pertrauką. Ir tiesiog dabar jau paskutiniai tie video, kuriuos dariau, gavos tokie, kad tiesiog nieko gero iš jų. Tai nereiškia, kad aš išeinu, aš nedingsiu, aš tiesiog pasidarau pertrauką. Video bus pervadintas į datą, tada kai aš žinosiu, kada aš grįšiu. Dabar neturiu laiką, aš pradžių galvojau savaitę, bet po to galvojau, nežinau. Tiesiog nenoriu sakyti kažkokią tam tikrą laiką, nes aš galiu grįžti anksčiau arba vėliau. Ir tiesiog nenoriu, kad būtų toks labai confusing. Kol manęs nebus, galit pažiūrėti video, kurių nesat matę, nes dauguma jūsų nėra matę naujesnių video. Galbūt per tą, nieko neprižiūrėtų, bet galbūt per tą laiką, kol manęs nebus kabutėse, aš galbūt padarysiu streamą. Tiesiog nebus video, taip kad galbūt, bet nieko neprižadu. Ir kadangi kažkur prieš mėnesį sužinau, kad YouTube'as pašalins į raidę, kurią aš taip dažnai naudoju jūsų balsavimam, bandom serijom panašiai, nebebus bandom serijų. Dar turiu kelias žaidimus, kurias turėčiau nufilmuoti, bet kadangi dabar darau pertrauką, taip gausis, kad turbūt kai grįžčiau nebebus tos funkcijos balsavimo. Taip kad nežinau, jeigu norit, galėčiau galbūt nufilmuoti ten kelias žaidimus, kurias turiu ten, pavyzdžiui, Need for Speed hitas, jeigu norit, ar ten kažkas tokio. Bet šiaip tai, taip kad kai sugrįšiu, turėtų būti naujas idėjas, naujai video, aišku, liks Minecraft'o išlikimas turbūt, bet turėtų būti kažko naujo. Daugiau visos informacijos apie visą šitą bus Discord'e, jeigu norit galit prisijungti, arba jeigu norit pamatyti, jeigu norit pabendraut, paklaus kažko, ar pamatyti daugiau apie visą šitą, kodėl ir kas, tai bus Discord'e. Taip pat galit rašyti per kitur, bet turbūt greičiausiai pastebėsiu per Discord'e, nes kitų dalykų nebe taip dažnai tikrinu. Ir kol aš nebus YouTube'ai, aš vis dar priminėsiu žmonės serveriai ir serveris vis dar bus, kai aš grįšiu. Nu bent jau turėtų būti, nebent visi žaidėjai visiems atsibuvo žaisti ir tada niekas nebežais ir tada niekas jums nebepateiks ir tada gal nebavos. Bet esmė tame, kad tiesiog pasižiūrėkit video, kurių nesat matę, galit kažko paklausti, parašyti. Ir dar mes toks dalykas tiem tokiem žmonėm, kurie labai mėgsta, amžinai man šitą klausimą, ne kanalą aš neparduosiu. Pažiūrėkit senesnius video, prisijunkit prie Discord'o, arba tiesiog palaukit, nes kaip sakiau, pervadinsiu video į datą, kai žinosiu, kada grįšiu. Stiksim tada. Iki.